Ką tu čia mums siūlai? Nu, aš noriu jums, kaip sakoma, tikrai už gerus darbus, gerais darbais atsilyginti. Pavyzdžiui, 3 viršukalnę, kad turėtumėt savo kambarį, arba mano viršininką būdą turėtumėt irgi pasikabinę, arba, sakysim, šventyklai, kad jūsų ofisas būtų kaip šventykla. Čia 3 finaliniai darbai. Jo. Taip, ir mes turime įsirinkti tokį darbą, kuris... Čia įrašinė, ar ne? Taip? Nu, tai už tai aš ir pakalbėjau labai oficialiai, tiksliai. Mes turime įsirinkti tokį Bet čia mūsų archyvam, tik tai vidiniam. Ne tik prisiminimas mums apie Paulių, kad jis mums dovanojo, bet ir kartu atspindėtų kažką tokio. Ne tik tai skolą atiduodu, tam tikroj kūrybiniai formai, bet... Ir kūryba, ir gal net žvelkim giliau, ieškokim prasmių į žurnalistiką suvedančių. Erika, tavo prasmės kokios įžvalgos? Taip, mano tokios įžvalgos ir yra, kad dėkodami Pauliui už dovaną, mes visgi ieškokim daugiau tokių gilesnių prasmių, ne tik kūrybinių ir ne tik kalnų, kuris buvo, bet ir žvelgim, kad tai būtų kažkokios sąsajos su žurnalistika, kokia bus. Kuris darbas? Šviesi, tamsi, visokie. Aš žinoma, mano favoritas yra būtent tas darbas. Gerai, kadangi negaliu balsuoti, atsisėsiu. Gerai, man tai greitai. Aš tai už vidurinį darbą, nes tai K3. atspindi taip, K3, 3 viršūnė pasaulyje, kurie atspindi ir siekius Pauliaus keliauti į kalnus, arčiau dievybės. Ir tai matosi, kad yra kalnai, kad yra keliautojo nuotrauka, vienu žodžiu, ir jinai man labiausiai patinka. Prezentuotų, sakyčiau, labiausiai Paulių. Marius keliauninkas irgi Azijos mėgėjas. Kas baisiausia, man kraštinė kairė visiškai skirtinga. Kadangi pirmas 2 fotografijos mano galva yra Pauliaus kelionės, o va šita fotografija yra pats Paulius. Ne, čia yra šitas čia sargybinis, esi tu. kuris saugoja šventyklą. Ne, Pauliau, čia esi tu. Šitoj fotografija esi tu. O čia yra tai, kur tu buvai. Ir tai, kad tu norėjai išreikšti. O čia esi tu. Va, tie langai šviesus ir tos tamsios erdvės, o ten esi tavo siela tenai tai fotografija. Nu, man tai atrodo. Tai dabar Dainiau tau beliko, žinai, Dainius nuspręsti. jau turi favoritą ir jo favoritas yra šitas pirmasis. Iš kur tu žinojai? Pauliau, tavo kelionių mes visada rasim ir daugiau parodose pažiūrėsim. Mums reikalinga, kad būtum tu. Tai aš irgi rinkausi šiek tiek šitą nuotrauką labiau, nes Šventyklą man tai prie atrodė, kad labiau tai yra tai, kas yra... Tai yra Paulius, jo. Sarai, tai yra Paulius. Tai yra Paulius, grinai Paulius. Paulius kaip asmenybė. Tai va, tai kadangi mes jau išsirinkom, tai tada dar kartą jam žinom Pauliaus dovaną. Taip, aš šitą dedikuosiu. Ir jam žinom ten, kur Paulius buvo. Taip. Dedikuosiu ir tada einam prie sekančių klausimų. Viskas. Puiku. Taip, tai ačiū Pauliui, ačiū kolegoms. Žiūri komisija. Komisija nusprendė. Ačiū komisijai. Bet iš tikrųjų aš irgi būčiau taip. Jūs, kolegos, pralošėt 3-1-1, nes aš irgi. Čia yra ne taip, aš improvizuoju, kaip šitą arba Marius sakė, arba Dainius, kitaip improvizuoju. Čia vis dėlto yra, daugiau to budizmo, kuris yra pati taikiausia pasaulyje. Bet čia Taip toliau. Induistinis šiandienos variantasgi. Ne, čia yra teravados budizmas. Čia yra šitą šventyklų saugotojai ant durų ant langų. Tie sargybiniai.